Kryžius tai nepriklausimo organizacijai ženkliukas, sakė popiežius Pranciškus, antradienio rytą aukodamas mišias Šventosios Mortos namų koplyčioje. Šios dienos Evangelijoje Jėzus sako, kai žmogaus sūnų būsite aukštai iškėlę, suprasite, kad aš esu. Šie žodžiai tai užuomina apie Jėzaus laukiančią mirtį ant kryžiaus ir kartu nuoroda į mišių pirmajame skaitinyje pasakojama Dievo tautos istorijos epizodą, kai pažadėtąją žemę keliaujančius žydus puolė nuodingos gyvatės ir Mozė liepė iškelti ant stulpo vario gyvatę, kad kiekvienas įkastas gyvatės, pažvelgęs į vario gyvatę, liktų gyvas. Jėzus buvo iškeltas ant kryžiaus, kad į jį žiūrėtų visi nuodėmės sužeisti žmonės. La salvezza soltanto e viene dalla croce, ma di questa croce che Dio ha fatto carne. Non c'è salvezza nelle idee, non c'è salvezza nella buona volontà, nella voglia di essere buoni, no. Tik kryžius mus gali išgelbėti. Tik tas kryžius, ant kurio buvo iškeltas įsikūnijęs Dievas. Negali mūsų išgelbėti idėjos. Negali mūsų išgelbėti gera valia, mūsų pasiryžimas daryti gerus darbus. Ne. Vienintelis gelbėtojas yra nukryžiuotas Kristus. Nes kaip jau skelbė tas varinės gyvatės ženklas, tik Kristus sugebėjo prisimti visus nuodėmės nuodus ir mus pagydyti. Kasgi mums yra kryžius? Taip, tai krikščionių ženklas, tai krikščionybės simbolis. Mes žegnojamės kryžiaus ženklu. Tačiau dažnai tai darome atmestinai, nes netikime kryžiumi. Dažnai kryžių žmonės suvokia tik kaip priklausimo krikščionims ženkliuką. Taip, aš nešioju kryželį, kad kiti matytų, jog aš esu krikščionis. Gerai, kad nešioji kryželį. Tačiau žinok, kad jis tai nepriklausimo komandai ženkliukas, bet atminimas to, kuris dėl mūsų tapo nuodėme. Come memoria di quello che si è fatto peccato.